Nepasakyčiau, kad labai jau gerai žaidė. Nu, kaip progų daug pas mus jau eilė rungtynių, mes susikūrėme labai daug, bet neįmušom. Kas džiugino, tai kad neprasileidom. Tai, ir tos pirmas įvartis, man atrodo, kad jos biškai išbūdino. Čia laiku gavom, pradėjom žaisti. Aš taip labai, kad prasileidom tą įvartį, tikėjau, kad mes įmušim ir dar persversim. Tokia vidu taip jaučiau, kad mes galim. Ir dar tokias, norėčiau pasakyti, gal vyram aš, kas liečia žaidimą, aš pasakysiu jiems per treniruotę, o taip, jeigu bendrai, tai padėkoti norėčiau, nes saulė karšta, mes žaidėm spaudimę, spaudėm juos, nedavėm žaisti, nes jie lyderiai buvo iki šiol, nepraradė taškų ir mes jos, iškit, kaip sakant, tą tokią kalbą dusinom visą laiką. Nu ir tas pasiteisino tą taktiką, sakau, vat, tik tiek, kad sakau, vyrai bus pavargę, aš jiems prieš varžybą sakiau, jeigu laimėsim, tai gausiu 2 dienas pailsėti, dalykas 2 dienas, tai susirinksim antradienį. Tai vat, galbūt tiek ir tas, tiek progų daug turėjom, tai išnaudojom. Įmušėm, kur galėjom įmušti lengviau, neįmušėm, kur sunkiau, įmušėm. Tai va, nu kaip, norisi. Ir dar kitas dalykas, kaip aš sakiau, pirmas rungtynės Trakams pralošėm, irgi taip nepelnytai. Bet va, jeigu sakau, šiandien laimėsim, tai užmiršim Trakų pralaimėjimą. Ir tikimės, kad su kiekvienu rungtynėmis dar gerinsim tą žaidimą. Mūsų žaidimas prastas šiandien, aiškiai, Kėdainiai buvo stipresni labai. Man gaila, kad mes taip pralošėm, bet noriu pasveikinti Kėdainius su gražia pergalė, pelnėta pergalė. Ir Kėdainiai žaidė, tenka pripažinti, žymiai geriau. Neparodėm charakterio, koks reikalingas pirmai lygai. Yra didelis skirtumas, ar mes žaidžiam apskrities Vilniaus pirmenybės, ar mes žaidžiam pirmoji lygai. Akivaizdžiai šiandien tas pasimatė. Reikės daryti išvadas, reikės daryti susirinkimą ir matomai kažką reikės keisti, kad būtų geriau. Kėdainietis LT.